Centrinė nervų sistema arba CNS yra tinklas, kuriuo informacija perduodama iš vienų nervinių ląstelių į kitas. Ši informacija perduodama kaip elektrinis signalas, keliaujantis nervinėmis skaidulomis. Galite ją įsivaizduoti kaip geležinkelių tinklą, kuriuo keliauja milijardai traukinių, 100 metrų per sekundę greičiu į galutines stotis. Pažeidus geležinkelio bėgius, juos galima pataisyti, tačiau ribota kartų skaičių. Galiausiai žala tampa nebepataisoma ir traukiniai nebegali vykti šiais bėgiais. Tai gali turėti neigiamos įtakos visam tinklui. Bet uždarius vieną kelią, dispečeris gali nukreipti traukinius kitais maršrutais, kad jie ir toliau galėtų užtikrinti įprastą paslaugų teikimą. Panašiai ir IS atveju. Uždegimui pažeidus CNS, kartais organizmas gali šį pažeidimą ištaisyti, bet kai tai nepavyksta, prarandamos nervinės ląstelės ir skaidulos. Šis negrįžtamas nervinių ląstelių ir skaidulų praradimas yra žinomas kaip ligos progresavimas. Liga ima progresuoti nuo pat išsėtinės sklerozės pradžios, dažnai dar prieš nustatant diagnozę. Ir tai vyksta visų formų IS atvejais, nepriklausomai nuo to, kokia IS forma asmuo serga ar kokia forma jam yra diagnozuota. Kaip traukinius galima nukreipti kitų maršrutų, taip ir su IS gyvenančių žmonių negale gali būti nepastebima kitiems. Taip yra dėl to, kad IS paveikia kitiems asmenims nematomas funkcijas arba dėl CNS gebėjimo užmaskuoti šią žalą. IS pradžioje ligos progresavimą gali būti sudėtinga aptikti, nes iš pradžių CNS gali kompensuoti prarastas nervinės ląsteles ir skaidulas, naudodama vadinamąjį neurologinį rezervą. CNS tai atlieka nukreipdama signalus per nepažeistas sritis arba pritaikydama nepažeistas sritis naujoms funkcijoms, kartu taisydama pažeistas sritis. Kai geležinkelių tinkle visi likę bėgiai yra apkrauti ir dispečeriai nebegali kontroliuoti padėties, tinkle kyla problemų, kurias pastebi ir keleiviai. IS atveju, kai CNS nebegali kompensuoti pažeidimų, ligos simptomai tampa labiau pastebimi arba sustiprėja negalia. Ligos progresavimas yra nuolatinis, bet negrįžtamas procesas, kurio galima nepastebėti ilgus metus. Todėl svarbu, kad su IS gyvenantys asmenys su sveikatos priežiūros profesionalu aptartų ligos progresavimą, sužinotų, kaip jį atpažinti ir atitolinti. Smegenų audinio pažeidimus galima įvertinti atlikus MRT tyrimą, ypač lyginant vaizdus laikui bėgant. Tiksliai išmatuoti ligos progresavimą ankstyvoje ligos stadijoje gali būti sudėtinga. Roche bendradarbiauja su tyrimų institutais bei kitomis įmonėmis ir kuria naujus įrankius ir biologinius žymenis, padedančius atpažinti ir galimai numatyti, kaip konkretaus asmens liga gali progresuoti ateityje. Siekiant sumažinti negrįžtamą nervinių ląstelių praradimą ir poveikį, kurį liga gali daryti kasdieniam gyvenimui bei gyvenimo kokybei ateityje, svarbu, kaip įmanoma anksčiau pradėti gydymą, ne vien reaguojant į atkryčius, bet užkertant kelią ligos progresavimui.